Šiandien kalbėsime apie tą nelaimingą COVID-ą, kuris perbraukė porą metų mūsų gyvenimą ir dabar truputį kažkaip apstojo, apsiramino. Bet turiu pasakyti, kad nors apie jį dabar mažai kalbama ir palyginti mažai rašoma, ir kaip ir sugrįžo beveik normaliai mūsų laisvė, bet į mūsų kabinetą pakankamai tankiai atvyksta žmonės su COVID pasiekmėm. Ir šiandien mes ir kalbėsime apie post-COVID-inį sindromą. Taip. Kas yra COVID-19? Jau aišku, mes tą, kaip ir žinome daug maž visi, bet aš noriu patikslinti. Čia kol kas mes pradedam nuo oficialios pasaulio sveikatos organizacijos informacijos. COVID-as sukelia virusas, vadinamas sunkaus ūminio respiracinio sindromo koronavirusų 2. Nu ir atitinkamai ta abreviatūra SARS-CoV-2. Tai yra nauja koronaviruso padermė. Ir iki 19 metų gruodžio mėnesio jis nebuvo nustatytas žmonėms. Tiesa, jie taip įdomiai rašo, kad neaišku, ar buvo jisai nustatytas gyvūnams, ar jisai šiaip susikūrė iš naujo. Žodžiu, aš turiu įtarimą, kad apskritai jisai buvo ir atrastas 19 metais. Gamtoj koronavirusų yra labai daug. Ir didelė dalis peršalimų, tų taip vadinamų, nu paprastų ten, kai snarglys bėga, ten temperatūra ir gerklės skauda, tai vat didelį dalį tų peršalimų mums visą laiką ir sukeldavo koronavirusų šeima, nes jinai yra labai didelė. Bet šitas, kaip jūs spėjate tikrai pastebėti visi, jis yra šiek tiek kitoks. Ir vat kyla tada klausimas, ar tas gyvatė virusas atsirado savaime, ar jam padėjo kažkas atsirasti ir sukūrė. Kalba pakankamai rimti mokslininkai ir yra visiškai skirtingų nuomonių. Jeigu domina mano nuomonė, aš manau, kad jis įsikurtas laboratorijai. Dėl to ir yra tokios neįprastos, netikėtos organizmo mūsų reakcijos, nes prie visos koronavirusų šeimos plačios, per milijonus metų evoliucijos, mes šiaip netaip prisitaikėm. Ir mūsų imuninė sistema žinojo, kaip su jais kovoti, kaip su jais sugyventi ir viskas buvo gerai. O dabar atsirado šiek tiek kitoks. Ir dėl to sukėlė jisai tiek problemų ir dėl to mūsų imuninė sistema sunkiai su juo tvarkosi, kad jisai yra kitoks, kad gamtoj tokio nebuvo. Tai yra mano nuomonė, aš nesu virusologas, bet vadovaujuosi paprastą logiką. Tai va, tai COVID-19 prasidėjo 19 metų pabaigoje, dėl to 19 numerį gavo. Ir 20 metų kovo 11 dieną PSO paskelbė pandemiją. Ir tai buvo pirmoji koronavirusų sukelta pandemija. Ir tarp mūsų šnekant, pirmoji pandemija organizuota PSO. Galim taip drąsiai sakyti, nes visa organizacija buvo jų ir visa ta taip vadinama kova su COVID-u buvo organizuota PSO vėlgi, visas vadovavimas buvo iš ten, nu ir pasiekmės to vadovavimo ir tos kovos mes srėpsime gerą dešimtmetį, aš manau, nemažiau tikrai. Dabar einam prie simptomų, nors irgi tai yra žinoma, bet aš noriu kitokių truputį kampų jums visą situaciją parodyti. Žiūrėkit, paprasti simptomai, karščiavimas, ne, kosulys, bendras silpnumas ar nuovargis, skonio arba uoslės pokyčiai arba praradimas. Nu, čia kaip ir išreklamuota, kaip išskirtinis COVID bruožas, išskirtinis simptomas, bet iš tikrųjų ir anksčiau buvo tokių virusų, kurie keisdavo kvapus arba keisdavo skonį. Aš gerai prisimenu, kaip studijų laikais dar susirgau per Kalėdas ir per naujus metus. Ir tas virusas prakeiktas taip pakeitė mano skonį receptorių jautrumą, kad visas maistas man buvo kartus. Jūs įsivaizduojate, kokia tragedija, kai aš sėdžiu prie šventinio stalo ir dar tais tokiais nelabai sočiais laikais ir dar studentas
ir prigaminta tad visokių mišrainių, visokių skanėstų, aš nieko negaliu valgyti, nes man viskas yra kartu be galo. Tai va, nu, o uoslės pokyčiai atsiranda nuo bet kurios slogos. Taip kad irgi nieko išskirtinio. Gerklės skausmas įprasta, galvos skausmas įprasta, raumenų skausmai. Nu, taip, krūva virusų duoda lygiai tokius skausmus. Viduriavimas tai irgi nuo daugelio virusų viduriuojama ir nuo gripo, ir nuo rotaviruso. Ta prasme, tai yra eilinio paprasto peršalimo simptomai. O jeigu tai yra eilinis peršalimas, ir mes dar nežinom, kas tai per lyga, COVID-as, ne COVID-as, ką mes darom. Mes iš karto imam savo laik balansą ir naudojam, kuo anksčiau, to geriau. Nuo pirmųjų simptomų atsiradimo iš karto pradedam naudoti standartinės programos. Bendra antiseptika, aštri virusinė lor infekcija, pakaitom. Plus, jeigu yra tokia galimybė, įsirašom iš karto automatinį kompleksiuką ir tos trys programėlės taip ratų ir sukam. Be perstojimo. Galima netgi nakčiai uždėti kažkurią iš jų, o jeigu dar naktį pabūsit, uždėti sekančią. Ir aš jums garantuoju, kad jeigu taip jūs laiku taikysit būtent tokį metodą labai paprastą, ko gero jūs ir nesusirgsit. Net jeigu tai buvo ir neperšalimas, o tai buvo COVID-as. Ta prasme, ko anksčiau, to geriau. Šitos bendros programos standartinės labai puikiai veikia. Nu, dabar įdomesnės 19 COVID-o simptomai, įdomesnės simptomai. Kaip jūs žinote, tai yra pirmoji pasaulyje besimptominė liga. Kai žmogus serga, bet nieko visiškai nejaučia, jaučiasi sveikas ir tik tai jam yra vienintelis simptomas, teigiamas testas. Aš manau, kad jeigu žmogus nejaučia jokių simptomų, jis iš esmės yra sveikas. Ir tikrai gali su manim pasilaikyti, nesutikti, bet kad besimptominiam pacientui, taip vadinamam, nereikia gydymo, tai yra faktas, čia netgi pasilo nesiginčytų su manim. Taigi, jeigu simptomų nieko ir nedarom, ir tikriausiai ir nežinom, kad sergam, nebent testą pasidarydavim netyčia, pavyzdžiui, prieš kokį kelionį ten. Nu ir liūdnai pagarsėjo sunkus COVID-19 atvejai, o tokių tikrai buvo. O ko jis skiriasi sunkesnės COVID-as nuo paprasto? O skiriasi tom, kad atsiranda dusulys, sumišimas. Tai ta prasme visur figuruoja va šitas simptomas oficialiai ir PSO dokumentuose sumišimas. Nu, ką aš galiu pakomentuoti? Iš tikrųjų, susijaudinti tokiai situacijai, kai iš visų, kaip sakoma, lygintuvų, iš visų televizorių kalbama apie baisų mirtiną virusą, gazdinama visais įmanomais kanalais, nu, nieko keisto, kad žmogus sunerimo susirgęs, pavyzdžiui, ir įtarės, kad serga būtent šitų baisių COVID-u. Ir tokiu atveju tikrai sugirdėjęs ne vieną, kai tas dusulys smarkiai stiprėja dėl psichosomatinių priežasčių, dėl psichologinių priežasčių. Atsiradęs dusulys didina nerimą, o nerimas vėlgi didina dusulį. Ir kai kas netgi sugebėdavo pakliūti į ligoninę su tokiu psichologiniu dusuliu, jeigu pasitaikydavo protingas daktaras, tai išvarydavo lauk. Skausmas krūtinės, nu, srityje, nu, tai jau yra blogiau, ta prasme, tai gali dusulys su skausmu gali jau kaip ir signalizuoti apie tai, kad prasideda pneumonija, plaučių uždegimas. Bet kokiu atveju, jeigu yra dusulys ir jeigu krūtiniai skausmas, būtina kreiptis į medikus. Ta prasme, žaisti su life balansu galima iki tam tikros ribos, bet ateina momentas, kai tiesiog reikia kreiptis į medikus tam, kad padarytų nuotrauką. Nes diagnostika sunkaus COVID-o pagrindinė, tai yra plaučių nuotrauka. Dabar, jeigu patvirtino COVID-ą, nieko ten baisaus nenutiko, ta prasme, niekas smarkiai nedūsta, niekur smarkiai neskauda, bet nu, patvirtintas, taip, testą pasidarėt, gal netgi iš vaistinės nusipirko ten už 2-3 eurus tą rapidą,
Tokių testų aš patarčiau darytis 2 ar 3 ir jeigu visi teigiami arba iš 3 2 teigiami, nu, tai reiškia, tas COVID-as ir yra. Tai patvirtintas COVID-as, ką mes tada naudojam? Imam live balansą, vėlgi daug kartų kalbėjau ir noriu pakartoti, kad šitas virusas labai nemėgsta vaistų. An kiek buvo pakantus kantrus gripo virusas, kuris leisdavo save kabutėse gydyti ten visokiais antibiotikais, kokios tik tai Vilniaus negalėjo medikai suduoti ligoniai ir vis tiek jisai nuo to gripo pasveikdavo dažniausiai. Nors, tarp kitko, jeigu kas nežino, kiekvienais metais nuo gripo epidemijų metu mirdavo keliasdešimt žmonių, netgi ir Lietuvoj, ir būdavo taip vadinamų žaibinio gripo formų, kur iš viso žmogus mirdavo laikė kokios paros ir praktiškai jokios pagalbos suteikti buvo neįmanoma. Tai yra žaibinės gripo formos. Taip kad gripas, žinokit, irgi žudo kaip ir COVID-as. Tai va, tai kadangi mes, kaip minėjau, vaistų kažkokių vartoti labai nepatarčiau, netgi elementarių vaistų mušančių temperatūrą. Kodėl? Todėl, kad tas virusas, kaip mes jau kalbėjome, yra truputį kitoks. Jis yra nestandartinis, jis yra ko gero dirbtinai padarytas ir organizmo reakcija į jį yra vėlgi nenormali. Ir imuninė sistema ir taip sunkiai susireguliuoja, sunkiai susitvarko su šia infekcija, o jeigu mes dar pradėsim jai trukdyti, o bet kuris prieš uždegiminis vaistas trukdo imuniniam atsakui. Mažinam temperatūrą, automatiškai sustoja sintezė interferono, kuris yra pagrindinis prieš virusinis vaistas, kūrimas mūsų organizmo, interferono baltymas. Vėlgi organizmas negali normaliai kovoti. Pradedam vartoti antibiotikus, gink dieve, nes jų vartojimo iš viso aš nesuprantu, antibiotikai veikia mikrobus, bakterijas. Antibiotikai neturi jokio poveikio virusams. Dar labiau, antibiotikai visi be išimties slopina imuninį atsaką. Dėl to pradėjus vartoti antibiotiką, iš karto stebuklingai pagerėja, ne dėl to, kad tas mikrobas kažkoks nelaimingas, kuriuo jis serga, tai jisai iš karto nuo pirmos dozės antibiotiko numirė, gink dieve, ne nuo to. Palengvėja nuo to, kad antibiotikas prislopina mūsų organizmo apsauginę reakciją. Nes atskleisiu jums tokią viešą paslaptį, kad simptomai, visi tie nemalonus simptomai bjaurus, kuriuos mes jaučiam, kai susirgam, tai yra temperatūra, ten galvos skausmas ir taip toliau. Viskas tai yra ne mikrobo ar viruso poveikis, viskas tai yra mūsų organizmo kova su infekcija. Visus mūsų neigiamus pojūčius, simptomus sąlygoja organizmo kova su infekcija. Ir jeigu mes tą kovą pristabdom, iš karto pagerėja, aišku, bet mūsų priešas infekcija įgauna papildomų šansų. Ir jeigu tokie numeriai praeidavo su gripu pakankamai lengvai, su COVID-u, žinokit, nepraeina. Išgiria antibiotiką, prislopinį imuninį atsaką, organizmas negali normaliai kovoti, iš karto tau palengvėja trumpam. Bet per tą laiką, gavęs, taip sakant, progą, virusas leidžiasi žemyn ir patenka į bronchus ir plaučius. Gaunam pneumoniją. Ir gaunam sunkesnį reiškia COVID-ą. Taigi, kaip pasakė vienas garsus televizijos daktaras, paspauskit ranką tam gydytojui, kuris susirgus COVID-ą, nepaskyrė jums jokių vaistų. Labai pasiteisina mūsų laiko balansas tokiu atveju ir visi liaudės metodai. O temperatūra, taip, ją reikia tiesiog išgyventi, iškentėti. Pakarščiosit kelias dienas, užtat labai greitai pasveiksit, nes mes ir karščiuojame tam, kad vienas dalykas pribaigti virusą, nes virusai yra labai neatsparus aukštai temperatūrai, o kitas dalykas tam, kad sintetintųsi interferonas, kuris irgi yra priešvirusinis natūralus vaistas, kurį gamina pats mūsų organizmas. Taigi, patvirtinto COVID-o atveju naudojame iš karto prieš COVID-inės programas. Vaikšto čia iš rankų į rankas mano sukurta programa, kuri vadinasi peršalimas prieš COVID-inį. Svetlana programų yra atsiuntusi nemažai. Programatorį galima rasti. Ta prasme, kadangi tai yra COVID-as, tai iš karto ir naudojam prieš COVID-inį programą.
Toliau, kadangi jisai duoda tam tikrą simptomatiką, plus mūsų organizmas kovodamas sukuria tam tikrus simptomus, tai naudojam harmonizuojančius programas tiesiog pagal simptomatiką, tam, kad kuo greičiau tą padaryti, nes vėlgi, kuo greičiau pradėtum gydytis, to geriau. Nuo tos, jeigu nepadėjo tą, sakykime, ekstrinė pagalba, bendras antiseptikas, ir jau žinom, kad COVID-as pereinam iš karto prie specifinės prieš COVID-inės šitos terapijos, o harmonizuojančios turėjo minį, jeigu, pavyzdžiui, kosulys, tai ir dedat bronchai plaučiai, kvėpavimo organai. Jeigu, sakykime, yra sloga, dedat slogą, sinusitą ir taip toliau. Žodžiu, ką jaučiat, tai ir dedat. Programatoriai yra platus pasirinkimas pagal simptomatiką. Plius automatinį kompleksą įsirašot kiekvieną dieną pakeičia, du kartus dienoj, nu, aš manau, kad tikrai nereikia, neverta, vargas bereikalingas, bet ūmaus COVID atveju, kadangi tai yra pakankamai tokia rimta liga, kasdieną perrašysit kompleksą, nepatingysit, bus gerai. Nu, jeigu vieną dieną praleisit, neturėsit sveikatos, panaudosit vakarykštį, irgi nieko tokio. Svarbu visą šitą komplektą naudoti. Vėlgi non-stop ir pakaitom šitos programos. Komplikacijas. Žinome mes, kad pakankamai nemažai žmonių atsiduria ligoninėse, po tais baisiais dirbtinio kvėpavimo aparatais ir taip toliau. Kas kaltas? Kaltas COVID komplikacijas. Kai jisai visgi nusileidžia į plaučius ir ten dirba savo jodą darbą, nes COVID-as tai yra respiratorinis virusas. Į organizmą jisai gali patekti tik tai per gleivinės, per kvėpavimo takus, per akis, per burną ir turi tropizmą, ta prasme turi potraukį, taip galim sakyti, būtent kvėpavimo takams, dėl to jis vadinamas respiratoriniu virusu. Na ir jeigu jisai sėkmingai kitų kvėpavimo takų nukeliauja, ir jeigu organizmas turi tam tikrų neigiamų savybių, ta prasme, silpnų, kvėpavimo takai yra būtent šito žmogaus, šito organizmo silpnoji vieta, nes mes visi turim savo silpnų vietų. Ir prasideda kvėpavimo takų pažeidimai, ta prasme, uždegiminis procesas, pradeda kauptis plaučiuose skysčiai, alveolėse, o tai yra tie burbuliukai plaučių, kuriais mes kvėpuojame. Plaučiai tai yra tokia kaip kempinė, jeigu kada gal teko matyti ar žmogaus, ar gyvūnų plaučius. Tai yra tokia kempinė iš daug burbuliukų. Tai va tose burbuliukose, kuri normai turi prisipūsti oro, perduoti degonį į kraują ir po to išleisti tą orą, taip ir kvėpuojame, tie burbuliukai prisipila skysčių, eksudatų, taip vadinamų. Nu ir vat tada būtent plaučiai pradeda atrodyti rentgenogramoje kaip matinis stiklas. Nes plaučiai normai yra beveik permatomi rentgeno nuotraukai, o jie pasidaro tokia kaip matinis stiklas, nepermatomas. Tai vat tokie sunkus kvėpavimo takų pažeidžiantys procesai ir pasekmės būna pakankamai sunkus. Ne visada tas skystis be pasekmių įsivaikšto. Būna, kad prasideda taip vadinama plaučių fibrozė, ta prasme pradeda, galim taip sakyti, formuotis plaučiuose randai ir jau plaučių funkcija pilnumoje niekada neatsistato, nes dalis plaučių audinio tiesiog surandėja. Dar komplikacijos baisios, kurios atsiranda nuo COVID viruso, kartais tarp kitko nuo COVID skiepo irgi atsiranda tos pačios komplikacijos, tai yra kraujo krešėjimo sutrikimai ir atsiranda trombozės, mikrotrombai, trombai ir trombas atitinkamai gali uždaryti kažkokį kraujagyslį užkimšti. Ir jeigu ta kraujagyslė reikšminga ir jinai randasi smegenyse, įvyksta insultas, jeigu tai yra širdies kraujagyslė, gali įvykti infarktas. Su nervų sistemos susiję simptomai įvairūs neurologiniai skausmai, nes šitas virusas gali pažeisti ir nervų sistemą sunkiais atvejais. Rizika mirti nuo COVID yra tikrai pakankamai maža. Apytiksliai tai yra du žmonės iš tūkstančio susirgusių, bet tai yra daugiau negu nuo gripo.
Mirtingumas nuo COVID šiek tiek didesnis negu nuo gripo. Kalbama oficialiai apie tai, kad yra rizikos grupės tam tikros ir tam tikri piliečiai labiau rizikuoja susirgti sunkia COVID forma. Pagal oficialią informaciją tai yra vyresni kaip 60 metų žmonės, nėščios moteris ir žmonės turintys sveikatos sutrikimų, pavyzdžiui, nutukimą. Taip, iš tikrųjų, nutukimas pilnai sutinku, tai yra komplikuojantis faktorius bet kuriai lygai. Dar labiau, kad nutukimas, jeigu jis yra rimtas nutukimas, jisai po vieną, taip sakant, nevaikšto ir labai dažnai jį lydi cukraligė, diabetas. Ir padidėjęs cukrus atitinkamai trukdo dirbti imuninėje sistemoje, žodžiu, toks žmogus, aišku, būna daug silpnesnis. Padidėjęs kraujospūdis, nu, čia vėlgi, čia ne mano, čia oficialiai pasau informacija, šitoj vietoj gal nesutikčiau, bent jau nesu girdėjęs, kad hipertonikai ten taip jau mirinėtų nuo COVID. Širdies lyga. Širdies lyga, vėlgi, jeigu tai yra koks nepakankamumas, nu, aišku, bet kurią lygą širdies problemas apsunkina. Ilgalaikės plaučių ir kvėpavimo takų lygas. Pavyzdžiui, galbūt girdėjote, kad labai dažnai mirdavo nuo COVID astmatikai. Su astmatikai situacija yra tokia. Problema yra ne pati astma, problema yra astmos gydimas. Nes astmatikai praktiškai visi vartoja inhaliatorius. Ir didžioji tų inhaliatorių dalis tai yra steroidiniai inhaliatoriai, tai yra, ta prasme, hormoniniai. Nes hormonai tai yra galinga priemonė, kuri nuima tą lokalinį vietinį bronchų uždegimą. Bet mes puikiai visi žinome, kad yra ir atbulinė medalio pusė, taip vadinama, ne? Hormoniniai preparatai slopina imuninį atsaką. Ir kadangi lokalinis, tas vietinis, humoralinis, taip vadinamas imunitetas pas astmatiką, plaučiuose ir bronchuose nuslopintas su hormonais, ir praktiškai organizmas toje vietoje nekovoja, pas astmatiką tas virusas labai greitai ir labai lengvai nukeliaudavo į plaučius, sukeldavo plaučių uždegimą. Tai, va, tai buvo priežastys. Bet šiai dienai kitokio astmos gydymo kaip ir nėra, nors galim pasigirti, mums kartais pavykdavo, taip sakant, ištraukti astmatikus, bent jau arba visiškai sutvarkyti astmą, arba bent jau nutraukti steroidinių šitų hormoninių preparatų vartojimą. Tikrai pavykdavo su life balansu, su tam tikrom kitokiam priemonėm. Ta prasme, jeigu yra pakankamai užsispyrimo, įmanoma keitis netgi ir su astma. Bet daugumai žmonių daug paprasčiau pūsti porą kartų dienų inhaliatorių ir po to cigaretę dar pasiimti. Nervų sistemos sutrikimai, nežinau, kokiu būdu gali įtakoti COVID sunkumą, nu, susilpnėjusi imuninė sistema, nu, aišku, čia suprantama, nėra imuniteto, tai atitinkamai organizmas nekovoja. Taip kad dėl rizikos grupių, žinokit, bendroj sumoje apibūdinant, galiu pasakyti, kad ne visiškai aš sutinku su oficialia informacija PSO. Iš mano patirties, kiek teko matyti COVID atveju, žinokit, būna, kad žmonės sveiki visiškai, neturi jokių lėtinių ligų ir jaunesni kaip 60 metų ir tikrai ne moteris ir ne nėščios. Ir labai sėkmingai nuo COVID mirdavo arba sunkiai sirgdavo. Ir iš kitos pusės esu turėjęs lėtinių ligonių, kur ten nu, pagal viską turėtų numirti. Ir labai sėkmingai prasirgdavo be problemų. Nu, tiesa, kadangi tai yra mano pacientai, tai sirgdavo su life balansu. Šito neatmeskime. Life balansas tikrai yra galinga priemonė. Tikrai galinga. Gaila, kad ne visi tą pripažįsta kol kas. Ir komplikacijų profilaktika rizikos grupėje, ne? Jeigu ta prasme, jeigu jūs esat nėščia moteris virš 60 metų amžiaus, čia aš jaukauju, aišku. Ta prasme, jeigu yra lėtinių kažkokių lygų, jeigu yra nutukimas, cukraligė ir taip toliau, tai
galima komplikacijų profilaktikai, reikia komplikacijų profilaktikai naudoti laiko balansą. Vėlgi, kadangi mes jau susitarėm, kad žinom, kad tai yra COVID-as, tai naudojam prieš COVID-inės programas. Jeigu turim lėtinį lygą, tai lygiagrečiai naudojam programą nuo tos lėtinės lygos, pavyzdžiui, cukraligį, pavyzdžiui, ir naudojam cukraligės programą būtinai. Astma naudojam astmos programą. Harmonizuojančios programas naudojam pagal organus. Ta prasme, testuojamės su Life Expertų profi, žiūrim, kurie organai yra silpnesni, kurie organai kenčia, ir tiesiog dedam programatorių į programą, pavyzdžiui, plaučius, ten dedam širdį, ar kepinis, ar žarnyną, ką mums patarė profi, tą ir dedam. Bet būtinai, būtinai, kadangi tai yra respiratorinis virusas, būtinai dedam kvėpavimo takų programos, ta prasme, bronchai, plaučiai, kvėpavimo takai, ir kadangi jisai provokuoja trombozės, dedame kraujo skystinimo programą, programą nuo trombozės, būtinai. Nu ir automatinį kompleksą įsirašom kasdien. Ir visą tai naudojame pakaitomis. Dabar einam prie žadėtos temos, prie post-covidinio sindromo ir aš pabandysiu paaiškinti, kaip reiškia laikė išsidėsto visą tą COVID-o eigą. Tikras tas ūmus COVID-as ir netgi su komplikacijomis, nes pas vienus jisai praeina lengvai, kaip žinote, nieko nesikomplikuoja, pas kitus su komplikacijomis, bet pats tas tikras COVID-as skaitėsi iki 4 savaičių. Jau po 4 savaičių tai, kas lieka, tai dažniausiai viruso pačio kaip ir nebėra. Virusas jau, taip sakant, atidirbo ir iškeliavo, organizmas su juo susitvarko, bet lieka kažkokie simptomai ir tai jau liekamieji reiškiniai COVID-o. Ir liekamieji reiškiniai pagal medikų klasifikaciją tęsiasi nuo 4 iki 12 savaičių, pakankamai ilgai. Nu, o jau nuo 12 savaitės, po 12 savaičių, tai, kas lieka, jau vadinama post-covidiniu sindromu. Ta prasme, pačio viruso ten jau kaip ir nebėra. Ir lieka tokios lėtinės komplikacijos, kur iš dalies medicina gali paaiškinti ir iš dalies negali priežastis jo atsiradimo, bet kadangi buvo COVID-as, tai COVID-ui galima suversti, taip sakant, kaltę ir pavadinta post-covidiniu sindromu. Po keturių savaičių persirgus COVID-u, kas dažniausia būna iš tų liekamųjų reiškinių. Nuovargis ir jėgų trūkumas. Nu, čia praktiškai skundžiasi visi, kaip ir po bet kurios rimtos infekcijos, rimtos lygos. Labai daug kas skundžiasi, kad sutrinka atmintis, sunku koncentruoti dėmesį, kažkaip orientuotis sunku. Tikrai, tikrai dažnas nusiskundimas. Miego sutrikimai irgi pakankamai dažnai sutrinka miegas, nu ir gali būti įvairių skausmų galvos, sąnarių, raumenų, bet tai daugiau priklauso nuo to, kur jūsų organizmas turi silpnesnių vietų ir kokių lėtinių lygų žmogus turėjo, kokių lėtinių procesų, nes nuo COVID-o, po COVID-o lėtiniai procesai paumėja. Ir jūs galite net nežinoti, kad turėjo polinkį, pavyzdžiui, migreną, bet po COVID-o išlenda. Jūs galite dar nejausti, kad jums vyksta, pavyzdžiui, koks reumatinis artritas. Bet po COVID-o jūs tą pajausit, nes jisai paumės. Kas sąlygoja tų liekamųjų reiškinių atsiradimo? Kodėl po šito viruso taip dažnai velkasi va tą uodegą? Simptomų kažkokių, ne taip kaip po kitų. Jis toks, kaip man pasakojo, pavyzdžiui, gydytojai, kurie dirbo COVID-o skyriuje, nu, sakydavo, kad nu, iš principo, sako, virusas, kaip ir gydymas, ir pati liga panaši į kitų virusų sukeliamus, tos visus peršalimus, bet sako, vat kas labai smarkiai skiriasi, kad COVID-u galima sirgti ilgai. Nuo kokio gripo pasveikstama žymiai greičiau, o COVID-as, sako, iki 3 mėnesių laisvai galima ligoninį išgulėti. O toks jisai ilgai grojantis, taip sakant, tas virusas. Nu ir kodėlgi tie liekamieji reiškiniai atsiranda.
Vienas dalykas, kad virusas tiesiogiai veikia įvairius organus. Virusas, kaip žinote, tai yra tokia pati smulkiausia gyvybės forma, pats smulkiausias mikroorganizmas, ir jisai yra labai primityvus, ta prasme, tai realiai yra viena molekulė. Jisai pats iš savęs negali netgi daugintis, bet jisai patekęs į gyvą ląstelę, įsimontuoja į ląstelės replikacijos mechanizmą, į ląstelės genetinį mechanizmą ir paderina jį taip, kad mūsų ląstelė, mūsų organizmo ląstelė pradeda gaminti virusą. Virusas pats iš savęs nesidaugina, jį gamina apkrista ląstelė. Mūsų organizmas pats jį gamina. Dėl to labai daug vyksta įvairių pokyčių, mutacijų, dėl to virusai labai greitai keičiasi, labai greitai mutuoja ir dėl to dėja labai sudėtinga sukurti veiksmingą skiepą. Nes virusas, kurį pasigavo Birutė, buvo vienas, o nuo Birutės pasigavo lygtai tą patį virusą Onutė, bet pabuvęs Birutės organizme, tas virusas jau kitoks. Jau čia Birutės virusas. O Onutė perduos tą virusą Petrui ir jau čia bus Onutės COVID-as. Vėl kitoks. Ir realiai apsisaugoti, pasiskiepyti, nu, praktiškai yra neįmanoma, nes virusas labai mutuoja. Tai va, nu, tai įsivaizduokit, kadangi jisai įsimontuoja į mūsų gyvą ląstelę ir ta ląstelė pakvaišiusi pradeda gaminti virusą, vietoj to, kad dirbti savo darbą, aišku, kad ląstelės funkcija, ląstelės darbas sutrikęs būna. Ir gaunasi, kad kadangi organai sudaryti yra iš ląstelio, sutrinka ir organo funkcija. Ir kadangi virusas yra respiratorinis, kaip minėjom, ir turi ypatingą potraukį kvėpavimo organams, tai ypatingai jisai ir kenkia plaučiams, jeigu ten patenka ir ten pradeda gyventi ir daugintis. Viruso sukeltos imuninės reakcijos irgi taip pat COVID atveju smarkiai įtakoja visų komplikacijų ir likamųjų reiškinių atsiradimą, nes, kaip minėjau, virusas tai yra kitoks. Virusas tai yra, ko gero, dirbtinai sukurtas. Jis yra ne toks, kaip visi kiti virusai. Ir mūsų organizmas net nežino, kas čia yra. Nu, jūs įsivaizduokit, jūs išeinat kiekvieną dieną iš savo laiptinės, einat, pavyzdžiui, į darbą ir kiekvieną dieną jūs aploja kaimynų šuniukas, taksas, sakykime. Ir jūs jau prie tos taksos pripratot, jūs žinot, kad jis nesikančioja, jūs ją nekreipiat dėmesį. Ir vieną dieną jūs išeinat iš laiptinės, eidami į darbą iš ryto, ir jums po kojomis krokodilas. Nu, įsivaizduokit situaciją. Kaip jūs sureaguosit? Nu, kitaip negu į taksiuką. Ne? Gal į medį lipsit, gal bėgsit keturgubai greičių, gal atgal grįšit, sakysit, na, čia darbą neįsiu. Tai vat daug maž taip reaguoja mūsų organizmas. Imuninė sistema gauna šoką. Jinai tokio krokodilo nėra mačiusi. Ir jos atsakas būna neproporcingas kartais. Atsakas neproporcingas ir imuninė sistema gali per klaidą pažeisti ir mūsų organizmo ląsteles. Nes jos perdėtas atsakas, nu, įsivaizduojat, vietoj taksos pamatė krokodilą žalią, 3 metrų ilgio. Reiškiniai, kurie lieka po ilgalaikio intensyvaus gydymo ligoninėje. Nu, čia irgi atskira liūdna istorija. Pavyzdžiui, jeigu buvo žmogus ant dirbtinio kvėpavimo, ne, jeigu neteko dar girdėti, tai šiaip po tos procedūros dirbtinės plaučių ventiliacijos išgyvendavo 1 iš 10 pacientų. 1 iš 10. Tai reiškia, jeigu jau pateko į reanimaciją, jeigu jau intubavo, pajungė prie dirbtinio kvėpavimo aparato, dirbtinės ventiliacijos aparato, tai išgyventi 1 šansas iš 10. Nes pati ta procedūra yra pakankamai traumatiška, pakankamai pavojinga ir netgi nuo jos kartais ir sveiki žmonės numiršta. O ką jau kalbėti apie žmogų, kurio plaučiai yra ten praktiškai vos ne visiškai pažeisti virusą, visur tas matinis stiklas ant nuotraukos, dėl to jisai ir jungimas prie to aparato, čia jau paskutinis, taip sakant, nevilties žingsnis. Tai vat tiems, kuriems pavyko išgyventi,
neskaitant to, kad pažįsti plaučiai po viruso, dar pažįsta būna trachėja po intubacijos ilgalaikės, nes įsivaizduojate, jisai išgulėjo ten, pažiūrėjau, mėnesį reanimacijai, buvo įstatytas vamzdukas trachėjoje. Aišku, kad ir balso stygos būna traumuotos, ir įimas sutrikęs, ir balsas prikimęs, ir viskas tai ilgam. O pavyzdžiui, pats gydymas medikamentinis irgi dažnai sukeldavo rimtų komplikacijų, nes ten, kur rimtesnis COVID-as, ten naudodavo hormonus, steroidus arkliniam dozėm. Ir kartais žmonės išeidavo iš ligoninės, tie, kurie išlikdavo gyvi, išeidavo iš ligoninės su cukralige, kurios anksčiau neturėjo. Cukralige atsirastavo nuo didelių hormonų dozių. Tai va, tokios liūdnos istorijos. Ta prasme, pats gydymas irgi sukeldavo pakankamai rimtų komplikacijų. Bet kadangi mes turime life balansą, galima tvarkytis ir su tais reiškiniais. Aišku, pradedam visada nuo life eksperto profi. Tai yra puikus diagnostinis aparatas. Ir pažiūrim, kas būtent nukentėjo iš organų. Ir pagal tai iš programatoriaus renkamės. Vienas dalykas, kad gali būti po COVID-o kažkokių kitų sukėlėjų, bakterijų ar kažkokių virusų, kurios puola pasilpusį organizmą, ne, po infekcijos. Life ekspertas mums parodo, kokių yra sukėlėjų ir pagal tai renkamės iš programatoriaus prieš parazitinės programos. Life ekspertas mums parodo, kokie organai nukentėjo, pagal tai renkamės harmonizuojančios programos, tiesiog pagal organus, kaip minėjau, ten širdys, pavyzdžiui, miokardas, nes jeigu girdėjote, tai labai dažnai būna po COVID-o arba po COVID-inio skiepo miokarditų, širdies raumens uždegimas, miokarditas, tai yra pakankamai rimta komplikacija. Tai, pavyzdžiui, yra programa miokarditas. Jeigu mes matom miokarditą, aš paskui parodysiu, kaip jis atrodo diagramos, ir miokardito programą ir dedame. Bet, kaip jau minėjau, būtinai kvipavimo takai turi būti, bronchai, plaučiai ir kraujo skystinimas trombose. Ir automatinis kompleksas. Ta prasme, viskas panašiai, tik tai jeigu pastebėjot, šitai schemai jau nėra prieš COVID-inių programų. Nes tai yra liekamieji reiškiniai, tai nėra pats COVID-as. Pačio COVID-o viruso jau nebėra. Jisai jau iškeliavo, bet liko pasekmės. Labai patartina patikslinti diagnozę kraujo tyrimukų pagalba. Pasidaryti bendrą kraujo tyrimą, kur mes galim pažiūrėti kraujo formulę, galim pažiūrėti tarp kitko eritrocito kiekį, nes šitas virusas turi savybę naikinti eritrocitus. To pasekoje atsiranda anemijos. Apie tai aš dar kalbėsiu šiandien. Pažiūrim leukocitozę, jeigu yra galimybė padaryti eritrocitų nusėdimo tyrimą, tai irgi labai gerai, bet jį dabar bendrai neįtraukia, atskirai daro. Ir būtinai žiūrim hemoglobiną. Bet hemoglobiną visada reikia žiūrėti kartu su hematokritu. Hematokritas rodo kraujo tirštumą. Kartais būna, kad žmogui hemoglobinas atrodo geras, bet reikalas tame, kad jo tiesiog per tirštas kraujas jisai mažai geria skysčių, vandenukų mažai. Ir kuo tirštesnis kraujas, to daugiau hemoglobino. Bet realybė tas hemoglobinas nėra normalus. Tiesiog kraujas tirštas, ta prasme, dvi bėdos vietoj vienos. Bendras kraujo tyrimas, C-reaktyvinis baltymas, kuris gali parodyti, ar kartais nevyksta vaskulitas, kraujagyslių uždegimas, kuris irgi būna dažnai kaip imuninės sistemos reakcija. O kraujagyslių uždegimas tai yra pavojingas dalykas. Atitinkamai padidėja cholesterolis, nes organizmas bando cholesteroliu gydyti, glaistyti, kaip medis išskiria, sužeistas medis išskiria sakus, tam, kad užlipdyti tą pažeidimą. Taip mūsų organizmas išskiria didesnį cholesterolio kiekį, tam, kad užtaisyti, surimontuoti uždegiminės kraujagyslės. Ir cholesterolis pakyla. Tai vat cholesterolio tyrimą irgi reikėtų padaryti. Feritiną patartina padaryti.
kaip minėjau, po COVID-o anemija tai yra dažnas variantas ir kartais jos galima nepastebėti, jeigu nepadarysit feritinų tyrimą. Nes hemoglobinas gali būti normoje, o feritinas gali būti žemas. Kreatinkinazė irgi toks gražiai skambantis tyrimukas, pagal jį galima patvirtinti miokardito diagnozę. Bet šiaip miokardito mes gan neblogai matom ir iš Life Experto diagramos. Plus simptomatika, miokarditas, nu įsivaizduokit, širdies raumens uždegimas. Kas būna? Pats pirmiausias simptomas būna silpna. Jūs laiptais pakylat vieną aukštą ir jau turit sustoti ir ilsėtis. Silpna labai. Silpnumas tai yra pagrindinis miokardito požymis. Gliukozės lygį pažiūrėti. Šiaip aš labai mėgstu glikuotą hemoglobiną skirti tyrimą. Bet čia cukraligės daugiau diagnostikai, taip sakykime, ne COVID atveju, ne ūminės lygos atveju, nes glikuotas hemoglobinas parodo cukraus vidurkį per 4 mėnesius. O čia mus domina toks momentinis rezultatas, nes būna po COVID-o, pačio būna cukraligė atsiranda po gydymo COVID-o, kaip minėjau. Taigi gliukozės, tiesiog paprasto gliukozės lygį galima netgi iš pirščiuko, galima iš vienos gliukozė ištirti būtina. Nu ir atitinkamai, jeigu trūksta geležies, imam maisto papildą geležį, jeigu trūksta vitaminų, imam maisto papildą su vitaminais, jeigu didelis cholesterolis yra maisto papildų mažinančių cholesterolį, natospinas, pavyzdžiui, tikrai labai efektyviai mažina, o statinų vaistų nuo cholesterolio, taip vadinamų, vartoti niekam nepatarčiau, nes civilizuotas pasaulis šitų vaistų atsisako, o mumis vis dar verčia jos vartoti. Per gerą dešimtmetį statinų naudojimo nepavyko įrodyti jų klinikinės naudos. Vienintelis jų efektas, kad jūs, kol vartojat tą vaistą, jūsų cholesterolio tyrimas būna gražus. Nustojat vartoti, cholesterolis taip pat vėl išskrenda į kosmosą. Vėl padidėja smarkiai. Bet įrodyti, kad šitų vaistų vartojimas prailgintų gyvenimą, kad sumažintų širdies kraujagyslių ligų, sakykime, dažnį šitie vaistai, šito įrodyti nepavyko. Užtat pavyko įrodyti, kad statinų vartojimas užtikrintai pažeidžia kepenis. Tai va, taip, kad statinų nepatariu, o lecitinas, natospinas, ir daugiau visokių yra augalinių preparatų natūralių, tikrai cholesterolį labai gerai reguliuoja. Nu ir dar labai reikėtų atkreipti dėmesį į nervus, nes cholesterolis labai dažnai kyla nuo streso. O atitinkamai, jeigu žmogus susirga pakankamai pavojinga ir stipriai išreklamuota lyga, jam būna baisoka, jisai stresą irgi patiria. Tai cholesterolis dar ir dėl to gali kilti. Nu ir dabar prieinam prie žadėtos temos, prie post-covidinio sindromo. Ilgalaikis COVID-as jisai vadinasi, arba post-covidinis sindromas. Apie 28% pacientų, čia PSO duomenys, susirga būtent to post-covidinio sindromo. Trečdalis, nu, pakankamai daug. Tarp didesnė dalis moterų, kaip nekeista, vos ne 90%. Turi post-covidinį sindromą. Pagrindiniai simptomai panašus, ta prasme, silpnumas, uoslės ir skonio praradimas, miego sutrikimai ir vat kas dar būdinga, psichosomatiniai ir psichologiniai simptomai, ta prasme, stresas, nerimas, depresija, viskas tai būtų kaip ir panašu į tos komplikacijos, apie kurias kalbėjome, bet priminu, kad post-covidinis tai, kas tęsiasi po 12 savaičių. Labai ilgą laiką tęsiasi. Nu ir medikai sako, kad visiškas pasveikimas gali užtrukti iki 6 mėnesių. Ir medikai skaito, kad šitai būklei gydymo nėra. O mes su jais nesutiksim. Nes jie neturi life balance, o mes turim. Yra gydymas. Dabar daugiau simptomų. Ta prasme, jeigu persirgot COVID-u ir praėjo keli mėnesiai ir vieną ar daugiau, ten, daugiau kaip 2 simptomus turi, tai vat galit drąsiai sakyti, kad turit post-covidinį sindromą. Taigi oro trūkumas,
oro trūkumas galvos raumenų sąnarių skausmai, ypač pasireiškia tiems, kas, kaip minėjau, jau turėjo kažkokių problemų, bet gal silpnai jautė, gal beveik nejautė, gal buvo pamiršę ir viskas vėl paūmėjo, vėl išlenda. Plaukų dantų praradimas. Dėl plaukų slinkimo labai dažnai skundžiasi, labai dažnai, kad po COVID-o slenka plaukai ilgą laiką. O galima netgi ir dantis prarasti. Odos bėrimai visokiausi. Vėlgi, ne per seniausiai turėjom pacientę, kuri persirgo COVID ir išbėrė. Tiesa, tai nebuvo post-COVID-inis sindromas, nes tai buvo laikė pirmo mėnesio. Dar neįsiskaito post-COVID-inio. Bet būna, kad ir ilgalaikiai tie odos bėrimai būna. Spaudimo ir pulso šuoliai, o čia jau toks, taip sakant, ilgai grojantis sutrikimas. Ir šiandien turėjau tokią pacientę, kad po COVID-o pradėjo šokinėti spaudimas. Bet jei buvo su pulsu viskas gerai, o ateina ir spaudimas, ir pulsas netgi. Nei šio, nei iš to pradeda šokinėti ir tai irgi būna to pačio COVID-o pasiekmes. Brain fog, smegenų rūkas. Labai gražus pavadinimas, dėl to taip ir parašiau angliškai. Dūmai galvoje. Ta prasme, sutrinka vat, kažkoks, kaip sakoma, dulkėtų maišų trenktas per galvą. Ne? Toks nėra minčių skaidrumo. Neįmanoma susikaupti. Kažkaip vat, sunkiai mastosi. Irgi dažnas nusiskundimas, labai dažnas. Ir būna jisai pakankamai ilgam. Panikos atakos kartais pasitaiko. Čia dažniausia tiems, kas turėjo polinkį jau. Ir atskleisiu paslaptį, kurios dauguma daktarų nežino. Panikos atakos labai dažnai vaikšto kartu su anemija. O anemija, kaip minėjau, po COVID-o atsiranda tankiai. Tik tai, kad ne visada šeimos daktaras ją pastebė, nes jisai daro tyrimą tik tai bendrą kraujo jums, kadangi jis yra nemokamas, padaro bendrą kraujo tyrimą, sako, o, tavo hemoglobinas normai, viskas gerai. O feritinas netoli nulio ten kažkur, ten žemiau normos arba žemutinį normos riba kažkur, bet jisai feritino nedarės, nes pasikuklino paprašyti, kad jūs sumokėtumėt, nes feritino tyrimas netgi valdiško įstaigo kelis eurus kainuoja. Ir kadangi šeimos gydytojas pasikuklina, feritino tyrimą nepadaro, jūs taip ir gyvenat su taip vadinama slapta anemija. Jų dabar ir taip yra daug, o po COVID-o viskas dar sustiprėja. Nu ir nepaslaptys, kad slaptas anemijos tai yra daugiau moterų bėda, ypač fertilinio amžiaus moterų, nes moteris kiekvieną mėnesį netenka šiek tiek kraujo. Ir tai išprovokuoja būtent vat, šito anemijo atsiradimą. Tai įsivaizduokit, jinai ir tai buvo anemiška, tik tai niekas to nepastebėjo. Persirgo COVID-o, COVID-as dar pablogina situaciją. Tai vat dėl to grįžtant atgal, priminu, kad post-COVID-inį sindromą turi dažniausiai moteris. Daugiau tai yra moterų bėda. Virškinimo sutrikimai. Nu, virškinimo sutrikimai tai būna ir sutrikusios nervų sistemos pasekmės. Nes COVID-as išbalansuoja vegetacinį nervų sistemą. Vegetacinį nervų sistemą atsako už mūsų organų, mes juos valdyti negalim. Kažkas išjungit mikrofoną, patikrinkit, kažkas įjungęs mikrofoną. Taip, ir virškinimo sutrikimai gali būti dėl trombozių. Jeigu atsiranda mikrotrombai, o mūsų žarnos irgi turi kraujagyslių, irgi aprūpinamas yra krauju, tai vat jeigu kažkur užsikišo kraujagyslį, atitinkamai sutrinka ir virškinimo organų funkcija, nes jie irgi nori kraujo gauti. Dar įdomus simptomas, kūno temperatūra gali padidėti arba sumažėti ir taip ir laikytis. Persirgai COVID-u ir ten, sakykime, po mėnesių ir po kelių mėnesių pastebinu, kas čia yra, gal pastoviai gyvenu su temperatūra 37, pavyzdžiui, arba atvirčiai 35. Irgi būna tokio varianto. Širdies permušimai dažnai, labai dažnai, vos ne kiekvienas skundžiasi, kas ateina su post-covidiniu sindromu arba po skiepo, kaip minėjau, po skiepų dėja atsiranda labai panašių variantų, labai panašių komplikacijų, o dabar jau, žinokit, net neįna atskirti, viskas susimaišę.
kadangi tie, kurie buvo pasiskiepę, irgi persirgo praktiškai visi. Ir dabar jau sunku pasakyti, kas čia kaltas, ar skiepas, ar COVID-as, ar jie abudu kartu. Nu, žodžiu, visiškai vilniva. Gerai, kad gydymas yra panašus. Nu, ir paskutinis simptomas – Julian-Barre sindromas. O čia yra baisus dalykas. Čia yra ūminė demielinizuojanti polineuropatija. Ta prasme, nervas, mūsų nervas yra panašus į elektros kabelį. Vidui eina ta gysla, kur vaikšto elektra, ne, nes jūs turbūt girdėjot, kad nervų sistema ir veikia silpnos elektros principu, elektros impulsų silpnu. O viršutinis sluoksnis mielinas, tai yra laido izoliacija. Nu ir įsivaizduokit, kas turėjo reikalų su elektrika, kažkokį suprasit, kas tai yra, kai laidai netenka izoliacijos. Taigi pradeda keurai tą elektrą visur, reiškia, trumpinti. Taip, jeigu paprastai aiškinti, šitas sindromas panašus į išsėtinę sklerozę. Žmogus negali vaikščioti, nevaldo kojų, negali normaliai kvėpuoti ir netgi gali ir numirti. Tik tai išsėtinė sklerozė išsivysto pakankamai lėtai, o čia viskas greitai, laikė kelių mėnesių arba netgi laikė mėnesių. Bet dėl šito Julian-Barre sindromo vyksta diskusijos, žinokit, vyksta diskusijos, nes buvo darytos studijos klinikinės. Aišku, farmacininkai, kaip manoma, tą informaciją slopina, bet šiaip tai, jeigu ką, buvo kaip ir įrodyta, kad atsiranda jisai visgi ne nuo COVID-o, o nuo COVID-inio skiepo. Ir konkrečiai buvo apkaltinta firma Janssenas ir, jeigu neklysto, AstraZeneca, kad nuo jų skiepų atsiranda vat šita tokia baisi lyga, nepagydama dėja visiškai. Nu, paskui pasakė, kad kadangi tie skiepyti vis tik persirgo, tai, taip sakant, nurašė tą kaltę pačiam COVID-ui. Ir ta diskusija iki šiol vyksta. Nu, bet ačiū Dievui, to sindromo nėra daug, bet jis labai baisus. Nu, ir kaip buvo galima tikėtis, kolegos rado puikia proga nurašyti visas nežinomus negalavimus COVID-ui. Čia yra vėlgi ta, sakykime, ta atbulinė medalio pusė, nes jeigu, kaip čia gudriai parašyta, atmetus kitas galimas simptomų priežastis. Nu, tų priežasčių, žinot, kaip daktaras gali ir nepastebėti, ir neįtarti, ir nežinoti, ir neišmastyti. Bet faktas, kad jisai nežino, kam reikalas, o žmogus persirgęs COVID-u. Sako, o, jums post-covidinis sindromas, o jisai yra negydomas. Gyvenkit. Mes jums paskirsim simptomatiškai veikiančių vaistų, ten skauda nuo skausmo, pykina nuo pykinimo ir taip toliau. Ir gyvenkit. O gydymo nėra, nes čia post-covidinis sindromas. Aišku, tokių piknaudžiavimo atveju tikrai yra ir tikrai bus. Nes taip tiesiog padaryti labai paprasta. Nurašai COVID-ui ir viskas. Kaip atsiranda tas post-covidinis sindromas? Tai yra hipotezės. Ta prasme, kol kas tiksliai įrodyta, patvirtinta nėra. Vėlgi kaltina patį virusą, kad jisai apsigyvendamas ląstelėse tiesiogiai pažeidžia organus. Labai didelį vaidmenį atlieka trombai ir mikrotrombai. Sako, kad pažeidžia nervus virusas ir konkrečiai yra toks labai svarbus nervus vagus, taip vadinamas, klajojantis nervas. Tai vat, kai pasižeidžia tas vagusas, išsibalansuoja vegetacinį nervų sistemą. Ir savo akimis aš tą daug kartų esu matęs, ta prasme, pa žmogų pradeda dominuoti simpatinį nervų sistemą. Life ekspertas labai puikiai tą situaciją rodo. Nu, o jau kai simpatinį dominuoja, tai prasideda visiška vėlniva. Ta prasme, vidaus organai pradeda veikti visai neįtiemai. Ir žarnynas gali išsibalansuoti, ir širdys gali, nes vegetacinė nervų sistema valdo organus. Ir jeigu jinai išsibalansuoja, išsibalansuoja visas organų funkcijas. Tik tai, kad aišku, ačiū Dievui, tai nėra organiniai kažkokie pažeidimai. Tai yra tiesiog, sakykime, valdančio modulio problemos, valdančios mikroschemos. Kaip kompiuteristai sako,
Tai problema ne hardo, taip vadinamo, ne geležies, ne metalo, ne pačio kompiuterio, o softo, programos problema. Tai va, čia šito atveju irgi, ačiū Dievui, ta problema nėra organinė kažkokia. Autoimuninės reakcijos, vėlgi, nu, aš manyčiau, kad autoimuninės reakcijos, tai ko gero šitam postkovidiniam sindromui gal netgi ir pagrindinė problema. Nes, kaip minėjau, imuninė sistema išėjus iš laiptinės į darbą iš ryto ir ją užpolo krokodilas, kurio jinai niekada nėra mačiusi, nu ir atitinkamai jinai pradeda gintis neproporcingai ir pažeidžia organus. Mūsų organizmas turi tam tikrų organų, kurie normoje niekada su imuninėmis lastelėmis neturėtų susitikti, pavyzdžiui, skydliaukė. O organizmas, kadangi imuninė reakcija virš normos sustiprėja, jisai atranda skydliaukę, įtaria, kad tai yra kažkas svetimas, nes imuninė sistema neturi informacijos apie skydliaukę. Normai skydliaukės ląstelės ir imuninės sistemos ląstelės neturėtų niekada susitikti pas sveiką žmogų. Ir pamatęs tokį kiekį svetimkūnių, kaip jam atrodo, jisai pradeda tą skydliaukę naikinti ir prasideda autoimuninis tiroiditas. O skydliaukė yra labai svarbus organas. Lygiai taip pat gali organizmas, pavyzdžiui, naikinti kasos ląstelės. O kasa irgi svarbus organas. Žodžiu, autoimuninės reakcijos tai yra labai rimtas mechanizmas. Ir COVID-as gali jas paleisti. Anemija, kaip minėjau, anemija po COVID-o. Ypač jeigu jinai prieš tai jau buvo tam tikro laipsnio, jinai sustiprėja ir tarp kitko galima anemiją paaiškinti didelį dalį tų simptomų, kad ir netgi silpnumą tą, ir plaukų slinkimą. Ir kartais tas, kartais ta problema sprendžiama tikrai, tikrai pakankamai nesunkiai, reikia geležį atstatyti ir viskas dingsta ir pasirodo ir COVID-as nepriko. O tai tiesiog anemija, kuri po COVID-o sustiprėjo, nes tas virusas turi savybę naikinti eritrocitus. Eritrocitai tai yra raudonas kraujo ląstelės, jos naikinamas, atitinkamai prarandama geležis. Ir po persirgus COVID-o anemija sustiprėjo. Taip pat suvalgo COVID-as, kaip beje ir visi kiti virusai, suvalgo vitaminus. Tiksliau, suvalgo ne pats virusas, suvalgo organizmas kovodamas. Nes organizmas kovoja aktyviai ir jo poreikiai, vitaminų poreikiai padidėja ir jisai labai greitai suvartoja turimas atsargas. Nes vitaminų atsargas, kai josgi organizmai nėra didelis, ten miligramais matuojama, net ne gramais. Ir jeigu padidėja poreikis, labai greitai išeikvojama. Tai vat kartais ir reikia pažiūrėti, o Life ekspertas mums labai puikiai rodo vitaminų trūkumą, ne? Reikia atkreipti dėmesį ir vitaminus tiesiog atstatyti. Ir tai irgi, tokie svarbus vitaminai kaip B grupė arba D vitaminas tikrai, tikrai gali smarkiai pakeisti savijautą. Nu ir lėtinių lygų paūmėjimas, čia jau mano punktas, ne nuo PSO, mano pastaba, kad praktiškai kaip po COVID-o, taip dėja po COVID-inio skiepo, labai dažnai paūmėja lėtinės lygos. Netgi onkologija, autoimuninės lygos ypač reumatai, visokie sąnarių lygos labai smarkiai paūmėja po COVID-o ir po COVID-inio skiepo, o dar labiau, jeigu ir skiepytas, ir dar persirgęs. Nu ir prieinam prie post-covidinio sindromo gydymą. Kaip minėjau, medicina tokio gydymo nežino, sako, kad gydymo nėra, o mes, ačiū Dievui, turim life balansą, turim life ekspertą profi ir tikrai tas gydymas yra. Pirmiausia, profi pagalba nustatome pažeistus organus. Tada Life balance užprogramuojam harmonizuojančios programos pagal organus, atstatant organų funkcijas, normalizuojant organų funkcijas. Būtinai įtraukiam imuninės sistemos normalizavimą, stabilizavimą, autoimuninės lygos, nes autoimuninis mechanizmas praktiškai visada dalyvauja.
Toliau, kadangi mums labai puikiai rodo vitaminų trūkumą, nu, mineralų kartais parašo ten, kur tikėtinas diagnozės, kartais neparašo. Tai jeigu jau parašyta, kad trūksta ten kažkokio magnio ar kalio ir matom, kad trūksta tam tikrų vitaminų, skiriame papildus, atstatome, būtinai atstatome, nes tai yra labai svarbu. Atrodytų smulkmenas, taip pas mus kažkaip jau įprasta mūsų medicinai taip žiūrėti į maisto papildus, kad čia, a, čia nerimta, čia visiškai smulkmenas kažkokios, o vaistai tai yra jėga. Nevelnio, mylėjai, nevelnio. Maisto papildai, vitaminai, mineralai tai yra labai svarbu ir gali labai smarkiai paveikti savijautą. Psichosomatikos korekcija, kaip minėjau, gali būti panikos priepolių, depresijų ir taip toliau. Ypač jeigu žmogus jau turėjo polinkį. Visos šitos psichosomatinės problemos labai gerai tvarkosi su laiko balansu, kad ir ta pati depresijos programa yra labai veiksminga, super tiesiog. Ir nerimas, ir miego sutrikimai, tikrai viskas tai veikia ir būtinai reikia naudotis. Jeigu yra tokios simptomatikos, būtinai reikia programuoti ir naudoti. Trombozių profilaktika. Nu, šitoj vietoj nemanau, kad vien life balansų galima apsieiti. Būtų gerai ir kažką iš papildų pavartoti, kas skystina kraują. Nu, kad ir tą patį nataspiną, kuris tikrai yra veiksmingesnis už aspiriną. Ir lygiagrečiai dedame programas, ta prasme, iš programatoriaus dedame trombozę, kraujo skystinimą būtinai. Nervų sistemos subalansavimas, vėlgi, laif balansas ir papildai. Ką turiu omeny? Subalansuoti vegetacinį nervų sistemą, simpatinį, parasimpatinį subalansuoti. Laif balansas tikrai labai gerai su šito užduotim susitvarko. Tiesą pasakius, per pakankamai ilgą laiką, ne per savaitę. Čia jau reikalas yra mėnesio, kartais ir ilgiau reikia dirbti. Ten yra trys programos – vegetacinė nervų sistema, vegetaciniai sutrikimai ir vegetacinė vegetodistonija, kraujagyslių vegetodistonija. Tai yra tos trys programos, visos galima programuoti, labai gerai veikia. Ir priedų galima pridėti pasifloros arba valerijoną, šiek tiek nuraminti ir kartu balansas su papildais tikrai puikiai veikia. Toliau, lėtinių lygų kontrolė. Ta prasme, jeigu tai yra, sakykime, cukraligė ar astma, būtinai programuojame tą turimą lėtinį lygą į laif balansą, bet nepamirštame, kad yra bazinė terapija. Ta prasme, ten cukraligė, ten metforminas ar insulinas, astmai, ten, sakykime, kažkokie vaistai, inhaliatoriai. Nereikia drastiškų priemonių atsisakyti, bazinės terapijos jokių būdų nereikia. Toliau, kadangi tai yra respiratorinis virusas ir jisai pažeidžia plaučius, labai praverčia kvėpavimo mankšta. Jeigu domėjotės, jeigu stebėjot situaciją, kaip kinai susitvarkė su COVID-u, jeigu pakankamai greitai susitvarkė. Tiesa, dabar ten kažkoks brėdas visiškas, kažkokia nesąmonė, tai Kinijoje vyksta, jeigu nemiloja internetas, nu, aš net negaliu paaiškinti, kas ten vyksta, ką jie ten daro, kažkokių drastiškų priemonių imasi, bet su ta pirmąja banga COVID-o ir su pirmais ligoniais jie labai gerai susitvarkė, nes Kinijai visi COVID-iniai pacientai naudoja kvėpavimo pratimus, kvėpavimo mankštą, nes kinų kultūrai viskas tai yra labai priimtina, jie realiai ir sukūrė didžiąją dalim visus tos kvėpavimo pratimus. Ir su kvėpavimo pratimais, su kino medicinos, tos liaudės medicinos priemonėms, su kažkokiam žoleliam, jie labai gerai pasveikdavo. Kvėpavimo mankšta būtinai reikalinga atstatyti plaučiams po COVID-o. Jeigu, ta prasme, jeigu jūs persirgot, sunkia COVID-o forma ir plaučiai buvo pažeisti. Kvėpavimo mankšta tai yra tai, ko reikia. Plius kvėpavimo pratimai stabilizuoja nervų sistemą, tame tarpe ir vegetacinė, ramina nervus, veikia kaip panikos priepolių, panikos atakų profilaktika. Žodžiu, tai yra labai galinga priemonė. Toliau, nu, aišku, sveika gyvensina. Jeigu sveikatos liko nedaug, ją reikėtų saugoti. Nu, tai jau pasistengti reiktų mesti, rūkyti, nepiknaudžiauti alkoholiu, nepersivalgyti ir taip toliau. Nu ir judėti be abejo. Judėti, nes judėjimas tai yra gyvenimas. Vėlgi, neperseniausiai skaičiau kažkokių naujų atsirado studijų, kad
vaikščiojimas griname ore, plačiais žingsniais, greitas vaikščiojimas tiesiog daro stebuklus. Vos ne nuo visų lygų gydo. Toliau, šalutinių infekcijų profilaktika. Nu, čia galima panaudoti, kad ir tą bendrą antiseptiką, bet čia jeigu yra įtarimas, kad kažkas gali dar ant viršaus kabintis. Nu ir autokompleksai. Autokompleksai tikrai puikiai priemonė, tik tai kadangi kalba eina apie lėtinį būklę, postkovidinį sindromą, tai jau lėtinį būklę, ne ūminę, tikrai nereikia kiekvieną dieną įrašinėti, kartą per savaitę per akis, tikrai pilnai užtenka. Dabar, kaip žadėjau, pavyzdukas. O čia toks mano pacientas, iš kurio galima rašyti COVID vadovėlį. Viskas, taip sakant, viename. O čia labai gražus post-COVID-inis sindromas. Beje, žmogus buvo ir skiepytas. Viršui matot miokarditą. Aišku, ne visada oranžinis stulpelis hiperfunkcija širdies. Ne visada mes vertinam tą būklę kaip miokarditą, bet jam priedu buvo visa simptomatika. Silpnumas, anamnezija, kovidas ir skiepas, žodžiu, padarėm išvadą, kad miokarditas. O jeigu yra abejonių, galima kreatinkinazės padaryti tyrimuką ir C-reaktyvinį baltymą ir patvirtinti, ko puikiausiai. Nors būna, ne per seniausiai turėjau pacientę irgi su post-covidiniu sindromu ir jinai buvo ištirta kardiologu ir jai pasakė, kad miokardito nėra. O mes pasakėm, kad nevelnio, miokarditas yra. Ir su life balansu dabar sėkmingai tvarkomės. Toliau, truputį žemiau žiūrim, kur skydliaukė ir matom tiroiditą. Kaip sakiau, viskas viename. Nepasisekė žmogui. Nu ir bronchai plaučiai, matot irgi, kad vyksta uždegiminis procesas. Žodžiu, ir širdies pažeidimai, ir autoimuninis skydliaukės pažeidimas, ir bronchai plaučiai nukentėjo. Žodžiu, tikrai žmogui nepasisekė, bet čia, tarp kitko, senas tyrimas pakankamai, jau praėjo keli mėnesiai ir mes su juo labai gražiai susitvarkėm. Viskas įmanoma. Nu, o čia norėjau parodyti, kaip dominuoja simpatinė nervų sistema, kas vėlgi po COVID-o būna. Ypač jeigu žmogus ir turėjo tam polinkį, nu ir, kaip minėjau, išsibalansuoja atitinkamai ir organų veikla, ir virškinimas nukenčia, ir širdys pradeda kalatotis, ir miegas sutrinka, ir viskas tai dėl to, kad išsibalansuoja vegetacinį nervų sistemą. Ir vėlgi su laiko balansu galime sėkmingai susitvarkyti. Dabar priminu, kaip visada aš priminu, dėl maisto papildų. Ta prasme, kadangi po COVID-o, su post-COVID-iniu sindromu, tikrai, praktiškai kiekvienam prireikia kažkokių tam tikrų papildų, kam reikia atstatyti vitaminus, kam reikia atstatyti mikroelementus, kam reikia atstatyti geležį. Nepamirškit, kad jūs galit ištestuoti maisto papildus, ir tai yra netgi iš dalies ir diagnostikos kriterijus. Naudokitės tiesiog automatiniu vertinimu, ten, kur vaistinių preparatų parinkimas ir rodo procentais, stulpeliais, ypač tikslus gaunasi testavimas, jeigu naudojat elektroninę kopiją, nes testavimas iš konteinerio visada būna jautresnis už elektroninės kopijos testavimą ir ten yra tikimybė, kad ir ką testuosit, rodys, kad veikia gerai, nors ne visada. O elektroninė kopija, jeigu rasit tame elektroninėme kataloge, kur yra pakankamai daug gamintojų, tikrai elektroninė kopija yra tikslesnė. Taigi nepamirškit, kad galima produktus testuoti. Jeigu neradot elektroniniam kataloge, dėkit į konteinerį, tik tai dėkit pagal visas taisyklės, ta prasme ant švaraus popieriaus arba ant maistinės plėvelės ir nepamirškit, kai keičiat produktą, tą plėvelį pakeisti, nes užteršit konteinerį, paskui jį valyti, plauti reikės, dar geriau, žymiai geriau kažką tokio vienkartinio pakloti. Ir testuokit vėlgi, bent jau jeigu jūs testuosit, sakykime, kelis preparatus, kelis maisto papildus iš konteinerio, jūs galite tarpusavį juos palyginti.
kad netgi ir su per dideliu jautrumu išsitestuos ir rodys per didelį naudą, bet jūs vis tiek galite pamatyti, kuris iš jų bus naudingesnis. Nu, kartais būna, žinokit, netgi ir iš konteinerio testuojant, iš karto matosi, kad netinka tas preparatas šiuo metu. Gal jisai ir yra labai geras, bet būtent šitam konkrečiam organizmui ir būtent vat, šiandien šiuo momentu tas preparatas nereikalingas. Nu, ir tada ir neduodam. Laukiam tinkamų momentų, gal vėliau jisai tiks. Taigi testuokit, būtinai testuokit, ką jūs norit vartoti, ką jūs norit skirti, būtinai su ekspertų profi testuokit. Nu ir jeigu reikia pagalbos, jeigu nesusitvarkot, jeigu neužtenka žinių, visada galit kreiptis. Primenu, kad su mūsų prietaisu, su Life ekspertu, galima atlikti nuotolinį diagnostiką, jeigu jūs turit Life ekspertą, arba jeigu neturit jūs, gal jūs turit tik tai Life balansą, bet turi jūsų vadybininkas, kuris jums Life balansą pardavė. Arba jūs galite kreiptis visada į jūsų regionų ofisą ir jums visada padės ir mielai pajungs ir mes galim susijungti nepriklausomai nuo to, ar jūs esat biržose, ar jūs esat Amerikoje, ar jūs esat Arabų Emiratuose ir lygiai taip pat kokybiškai išsitestuoti ir atlikti visą diagnostiką. O čia yra fantastika, mūsų technologija yra fantastika. Plus, jeigu kalbam apie COVID, tai yra labai saugu, nes nėra tiesioginio kontakto. Tai man tai yra labai gerai, aš nerizikuoju apsikrėsti. Nu, jokauja, mes kadangi kalbame post-covidinį sindromą, post-covidinis tikrai nėra užkrečiamas. Jeigu neturit Life eksperto, kreipkitės į vadybininką, jeigu turit, galit kreiptis tiesiai į mane, yra apačioj koordinatės. Jeigu neturit Life balanso, būtinai įsigykit, kreipkitės į savo vadybininką. Aš aparatais neprikiauju, aš tik gydau. Life balansą, mano nuomonė, reiktų turėti kiekvienoje šeimoje. Aš iš jūsų neįsivaizduoju, kaip anksčiau galėjau be jo gyventi. Tai yra toks, nu, vos ne kasdien reikalingas prietaisas. Ypač, kai gyveni ir sensti. Ir tų visokių problemų ir lygų atsiranda daugiau. Tai va, taip kad, jeigu tiesa, jeigu turit Life balansą, ir gyvenat kažkur Klaipėdą ar netoli, galit gyvai kreiptis, mes turim ir kabinetą, galim pabendrauti gyvai, bet vėlgi sakau, jeigu jūs neturit Life balanso, būtinai kreipkitės į savo vadybininką, kuris jūs pakvietė, galbūt paklausyti šitos paskaitos ir aš jūs tikrai skatinu, aš tikrai patariu Life balansą įsigyti. Nes nu, praktiškai, kad ir pas mane atėjus, jeigu nėra Life balanso, tai mano galimybės padėti sumažėjo nu, gal 70%. Aišku, įmanoma tvarkytis ir su maisto papildais, bet Life balansas duoda fantastiškas galimybės ir šitą prietaisą tikrai reikia turėti kiekvienam. Gaila, kad mūsų medicina nenori šito pripažinti, nu čia ir konkurencijos, žinot, klausimas toks, ir vaistų farmacijos tos kompanijos turi savo interesą. Labai didelį, jūs įsivaizduokit, kas bus, jeigu žmonės gydysis be vaistų. Taigi, siaubas, nu, grius didelį pasaulio ekonomikos dalys, nes farmacijos verslas yra didesnis už narkotikų verslą, didesnis už ginklų verslą ir taip toliau. O mes čia siūlome be vaistų gydytis. Tai vat dėl to šita informacija yra blokuojama, dėl to mumis vadina šarlatanais ir taip toliau, ir vos nekenkėjais. Nors patys savo prieštarauja, pradžioj pasako, kad šitie prietaisai neveikia, o po to sako, kad jie gali pakenkti. Kaip gali pakenkti tai, kas neveikia? Nelabai įsivaizduoju, logikos nėra. Bet šiaip man netgi gaila jų būna, nes kai aš testuoju pacientą ir aš tiek informacijos matau, ir aš galvoju, jeigu kiekvienas daktarėlis poliklinikoje turėtų tokį prietaisą, taigi fantastika, ant kiek jam būtų lengviau dirbti. Nes vat, ne per seniausiai buvo ateina žmogus, kuris turi problemų su virškinimu ir helikobakterijai jam rado ir antibiotikai šėrė. Nu, tai yra standartinė schema. Dabar
gastroenterologai pagrindė tom užsiima, kad atranda visiems helikobakteriją ir skiria ar klinės dozės antibiotikų. O jeigu vienas kursas nepadeda, skiria antrą ir trečią, kol žmogui pasidarys visai blogai. Tai vat jam nuo helikobakterijos jis sugėrė du kursus ir jau omiprazolį valgė saujom, nes tai yra antras vaistas, kurį šiais laikais naudoja gastroenterologai, jie naudoja tik tai du vaistus, antibiotikus nuo helikobakterijų ir omiprazolį visiems duoda. Tai omiprazolį jis irgi valgė ir vis tiek jam blogai. Ir aš iš karto iš testo matau, aš sakau, ponas, sakau, jūsų skrandis yra puikus, o jūsų problema yra kasa, jūs turite lėtinį pankreatitą, jūs ne nuo to gydė. Įsivaizduokit, jeigu jie turėtų tokį prietaisą, jie irgi galėtų tai iš karto pamatyti ir nekankintų to žmogaus. Taip kad life ekspertas tai yra labai rimta. Nu, aišku, žinių reikia kažkiek ir patirties. Šitai vietai nesikuklinsiu. Nu, tai yra mano duona tiesiog. Aš kasdieną tom užsijimu ir žinot, kaip patirtis yra patirtis. Tai va, taip kad jeigu kažkas neaišku, kreipkitės. Neturit ekspertą, padės vadybininkas, padės ofisas, o neturit life balanso, būtinai iš vadybininko įsigykit, nes tas prietaisas tiesiog pakeičia gyvenimą. O dabar ačiū uždėmesį. Tikėkime, kad su COVID-u mes jau susitvarkėm. Su post-covidiniu sindromu dar susitvarkysim, turėdami šitokios priemonės, šitokios prietaisus. Nu ir tikėkime, kad beždžionių raupai mūsų neužpuls ir kad PSO nepaskelbs dar vienos kokios pandemijos. Nors šiaip visko gali būti, bet life balansas ir life ekspertas bet kokiu atveju tikrai pravers. Ačiū uždėmesį. Jeigu nežinosit, kaip mane surasti, kreipkitės į vadybininkus, kreipkitės į ofisus, ten mane pažįsta. Ir dabar galėčiau atsakyti į klausimus. Rašykite į čatą, o aš bandysiu atsakinėti.